Labą dieną. Tai kaip vertina tą situaciją, kad vamzdis į Kuršių marias, iš kurių naktimis verslininkai užuot valia savo nuotekas, paleidžia dabar tuos teršalus į marias? Kaip tokį ciniškumą vertinti iš viso? Reikia pirmas dalykas išsitirti iki galo, kaip čia viskas buvo. Nes kol kas yra per mažai informacijos. Mes labai turim faktą, kuris yra protu nesuvokiamas, kad galima tiesiai reiškia, leisti nuotekas į marias, nevalytas arba mažai apvalytas. Ir šiandien per daug yra klausimų, kad galima paprastai būtų atsakyti. Reiškia, na, bet kaip, faktas kaip tai, kad jie teršalai buvo leidžiami, atsitiko. Tai yra. Pats faktas yra tikrai protu nesuvokiamas, kad 21 amžiui įmonė gali planuoti savo veiklą stabilę, ilgalaikę, remdamasi nusikaltimu. O čia kitaip negali pavadinti, kadangi nuotekos tiesiai į marias tekėjo nevalytos, tai čia yra labai trumparegiškas, labai, sakykime, neilgai grojantis požiūris. Dėl tos priežasties, kad poveikį mes jau matom ir tas poveikis bus tikrai nemažas pačiai įmonei ir kapitalizacija, ir jų apyvartas paveiks matomai, santykius su jų klientais paveiks, santykius su jų vartotojais paveiks ir dėl to sakyti, kad čia atvejis yra, kuris, kaip čia pasakyti, gali būti kaip nors pateisinamas, tai nėra jokių būdų. Bet tai, tarkim, ar jūs nemanot, kad va, tas atvejis, na, ta prasme, paveiks visą galbūt Lietuvos požiūrį į Lietuvos verslą, mes šešėlinti? Aš manau, kad čia tik trumpai mąstantys žmonės gali padaryti tokias išvadas, kad čia paveiks visą Lietuvos verslą, kad visas verslas atseit yra negeras ir taip toliau. Mūsų visuomenė mėgsta tokius paprastus paaiškinimus, tai jis yra juodas, tas yra baltas, Lietuvoje yra tūkstančiai veikiančių įmonių. Ir aš įsitikinęs, kad didesnė jų dalis tikrai veikia prižiūrėdami visus aplinkos sauginius reikalavimus ir aplamai laikosi verslo etikos ir taip toliau. Klausimas yra kitas šiandien, kurį aš keliu, kaip įvyko tai, kad ne vienus metus buvo dviejų subjektų sandoris, o dviejų subjektų aš turiu menį verslo įmonės ir valstybės administracijos, kurią atstovavo šiuo atveju aplinkos saugininkai, sandoris už visuomenės nugaros dėl visuomenės sveikatos. Kitaip tariant, kad buvo pelnumasi visuomenės sveikatos sąskaita. Tai matyvo dabar kaip tik prokurorai aiškinasi. Tai reiškia, kad valstybė irgi neturi šiandien mechanizmo efektingo, kaip užkardyti kelią tokiem dalykam. Bet tai pasižiūrėkime iš kitos pusės. Tarkim, dabar galima sakyti, imam pusmetį ir dabar išlindo Grigėjo ir išlindo Alytaus gamykla, kuri ten irgi. Aš jūs dar truputį nuvesiu atgal, kadangi aš irgi norėjau, nenorėjau, turėjau sudalyvauti dar vienoje byloje tokio skambių pavadinimų Metreilas skambėjo čia ne vienerius metus, tai jau jinai prasidėjo 13 metais. Ir ten buvo lygiai tas pats verslo įmonių sandoris su administracija valstybės. Vėl apie aplinkosaugininkus kalbu, kad reiškia nesutvarkytos taros, buvo valstybės vardu parašyta, kad sutvarkyta, priimamos tos pažymos, dalinamėsi pinigais ir taip toliau. Tai reiškia, kad jau tada turėjo užsidegti raudoną lempą, kad sistema neveikia. Tam, kam jinai sukurta, apsaugoti visuomenės sveikatą, užkardyti tokius atsitikimus, jinai neveikia. Po to reiškia aplinkosauginis lygiai toks pat išlindo, ką jūs ir minėjot, su padangom. Tokių tų įmonių yra ne viena, yra dar jų daugiau, turbūt daugiau kaip 10. Tai niekas netmeta ir tų aplinkosaugininkų atsakomybės, bet ir yra ir verslo atsakomybė. Ar mes negalim manyti, kad Lietuvos verslininkai galbūt bando apeiti ir surasti tas silpnasias grandis? Nepradėkime bendrai kalbėti apie tai, kad verslo atsakomybė, pasakysim, Lietuvos atsakomybė, Europos tai atsakomybė. Tai ir verslininkų, ir aplinkosaugininkų, tai matyti yra bendra atsakomybė. Bet reiškia, yra įmonės atsakomybė. Ir yra žmonių, kurie kontroliuoja atsakomybę. Ir mes tos dalykus turim labai aiškiai išskleisti, kad valstybė matytų, kaip veikia. Lygiai tas pats mes turėjom, atsimenat, gerą skandalą, kuris tikrai sukrėtė visuomenę, buvo politikų ir verslo įmonės atskiros, reiškia, arba koncerno skandalas. Negalėjom pasakyti, čia visas verslas yra vienodas. Tos labai norisi tą pasakyti. Tai niekas ir nesaugoti visas verslas, bet negalima atmens, kad ir verslas yra atsakingas. Apie verslą valstybė nėra gera. Nors verslas šiandien yra tas pagrindas, ant ko stovi Lietuvos ekonomika, kaip ten bebūtų. Ir jeigu kiekvieną atvejį bandykim žiūrėti taip, kaip jis yra įvykęs ir kurkim sistemą, kad būtų prevenciškai užkardomi dalykai. Tai dabar, jeigu apibendrinant, kaip jūs manot, kokią įtaką turės vat, būtent šitas skandalas pačiai įmonei Grigėjo? Ar įmanoma, kad jinai, na, ta prasme, atsistos ant ko ir toliau, nes yra ne viena įmonė, kuri atsisako prekiauti jų produkciją. Tarkim, vis tiek jau dabar vardas suterštas. Kas laukia Grigėjo?
Aš manau, kad įmonė atsistos ant kojų, aš įsitikinęs esu, kad jinai tikrai nežlugs, be abejonės, kad tai jai kainuos, kainuos ir pačios įmonės vertę, kainuos, kaip minėjau, santykius su klientais, kainuos santykius su tiekėjais, kainuos santykius su bankais ir jie turės investuoti labai stipriai dabar ir į savo, reiškia, dabartinę situaciją turiu menį, taršą tvarkytis, dar labiau skaidriai tą rodyti, kalbėtis ir aš įsitikinęs, kad per laiką tą nuomonę pasikeis, kad įmoniai tai turės ilgalaikės pasiekmes, aš irgi įsitikinęs, bet kad mes, sakykim, dabar galėtume padėti kryžiuką, kad nebelieka ištisos grupės šiandien, kuri aprūpina ne tik vartotojus prekiam, bet ir pramonės įmonės prekiam, aš nemanau, kad taip atsitiks, bet be abejonės mums svarbiausias dalykas yra visuomenė, mums svarbiausias dalykas yra, kad tokių dalykų ateityje nebeatsitiktų, tai reiškia, mes turim sistemą sutvarkyti taip, kad jinai reflektuotų ir sureaguotų iš karto, kad tie dalykai neįvyktų. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū.